Viskas labai smagiai. Aišku, vakar naktį paskutinis testus darėm automobilio, tai sulaužėm pusę eilinį kartą. Pasiėmėm kelis atsargos, bus matyti. Tai yra realiai pats pirmas išbandymas to automobilio. Tai tokio streso yra ne kaip lenktynėse seksis, bet ar iš vis automobilis gerai veikia. Tiesink po biškį, stipriai tiesink, važiuok tiesiai, dar atsuk tiesiai laikyti. Įspūdingas tas važiavimas, toksai nieko nesupranti, nesuvoki pirmas kartas, bet manau, kad praėjo be klaidų, tai būsim penketukė, manau, viskas įvykdyta pagal planą. Tai yra Elefit 24 valandų lenktynės. Nakties metu turėjom iššūkį su rūku, su nuovargiu, su rasojančiais stiklais. Finišavom su 0% baterijos, turėjom daug dramų, vidinių visokių emocijų. Su kiek procentų finišavot? 1. Kokiu greičiu galėjot maksimaliai važiuoti? Visų galėjom. Būtų laimėję, bet nespaudė iki galo.